Skinsiu raudoną rožę. Sveiki, sodininkai ir sodininkės. Sveikinu jūs su kovo 11-ąją. Ar nenuostabu, kad ši diena šiemet dar ir gėlių diena? Mėnulis mergelėje. Todėl šiandien visą dieną skirkite gėlių namuose sėjimui, pikavimui, sodinimui ir persodinimui. Artėjantį savaitės pradžią astrologiškai naudingame derliaus ir drėgmės, tai yra svarstyklių ženkle. Ir tai palankus metas sėti beveik visas daržoves, purkšti augalus nuo kenkėjų, baltinti, genėti ir trešti medžius, bei išvalyti dengtus šiltnamius. Tačiau svarstyklių dienomis atsisakykite augalų persodinimo, skiepijimo, dauginimo darbų. Nuo savaitį įpusėjus, mėnulis patekės skorpiono ženkle, todėl nepamirškite pasirūpinti daugiamečiais, žoliniais ir svogūniniais augalais. Atminkite, ką šiomis dienomis pasisėsite, turėtų greitai sudygti. Daug išsamiau viskas surašiau sodininko vadovę 4 pavasariai, kuriame šią savaitę rekomenduojama pasirūpinti šiltnamio higieną. Rytinį samiai paaiškiname, kaip tą padaryti. Skinsiu raudoną rožę. Na, dabar atėjo laikas ištraukti dar du laiminguosius, kurie kartu su mumis pasidžiaugė mūsų sodo darbų vadovo 4 pavasariai išleidimu. Ir gausta tuos 4 pavasarius jau netrukus. Zita Kirkutienė, kuri nori dalintis su Inga L. Iene. Ir Nijolė Lenksienė, kuri dalinasi su Noriu Robertui. Ir iškart skelbiu naują konkursą. Mano sodas bunda. Tokias fotografijas siūskite mums elektroniniu paštu, mes jas talpinsime mūsų Instagram paskyroje. Ir kas surinks daugiausiai patiktukų, tas laimės dar vieną 4 pavasario egzempliorių. Likite su Lietuvos ryto televizija, susitiksime po savaitės.